Tai treneriu, jūsų komentaras apie rungtynes. Norėčiau pasidžiaugti su komanda kartu, norėčiau žaidėjams pasakyti didelis ačiū, tikrai atidirbo gynyboje, žaidė visą širdimi ir tikrai darėme aikštelį viską, ką mokėjom ir kaip buvom pasiruošę. Labai norėčiau padėkoti sirgalius, kurie tikrai užsivedė, kai pradėjome mes pirmauti ir tą tokį palaikymą turėjome iki pat galo. Džiugu, reikia eiti toliau, reikia galvoti dabar apie sekančias varžybas ir džiaugtis nėra kada, reikia treniruotis ir ruoštis toliau. Trečias rungtynės jau su Kėdainių Nevėžiu šį sezoną, visus kartus lyg ir jūsų gynybos surakina Kėdainių komandos puolimą, kuo galima tai paaiškinti? Nu, dirba žaidėjai, tikrai atsidavę, žino, ką daro ir kaip turi gintis ir svarbiausia, kad išpildome viską. Tos prastesnės atkarpos ketvirtajame kelinėje turbūt nesureikšminate? Ne, absoliučiai, todėl kad aš manau, kad nebuvo tikslo laimėti daugiau taškų ir aš labai nemėgstu laimėti ko daugiau taškų. Nes kitą dieną lygiai taip pat gali padaryti kita komanda. Tai, žinot, man atrodo, pagarba kitai komandai, žaidžiam į to labiau, kad mes turim daug jaunų žaidėjų, kurie turi gauti žaidybinio laiko, kad pajaustų tą lygį, kuriame mes žaidžiame. Tai jūsų komentaras, trenerė, per rungtynes. Na, visi matėt, kas buvo. Tiesiog viena komanda buvo stipresnė visose krepšinio įsivaizduojamose aspektuose. Ir, na, nėra lengva po tokių varžybų, po tokių rungtynių. Žaidėm tragiškai visose krepšinio aspektuose. Visos rungtynės kol kas susintek Dzūkija gana nerezultatyvas. Jūsų komandai čia varžovų gynybos tokia sugebanti išmušti jūs iš vėžio? Ir taip, ginasi gerai. Negalim skylę pataikyti. Laurinas Beliauskas pradėjo rungtynės startame penkete, vėliau jo nematėme. Kas atsitiko? Daktarai sakė, kad iš eilės gali pabandyti. Geriau pradėti nuo pradžių su juo, kad po to neatšaltų koja. Kadangi svarbios rungtynės, tai sprendėm pabandyti, o po to jau sakė, kad skauda, nebegali. Austino Četmano šiandien net nebuvo su komanda, kaip tai galima pakomentuoti? Jo. Na, nežinau, bus matyti, kaip ten bus. Ketvirtojo kelinio viena atkarpa sužaista vis tik gerai. Zacharas Vedišėvas sužaidė turbūt geriausią atkarpą, kol kas Nevėžyje. Vienintelis džiuginantis turbūt aspektas po rungtynių. Ne, nu kas ten gali džiuginti, ten jau abi komandas buvo nusustojusios žaisti. Nieko ten per daug džiuginančio nėra.